Aš dar apie Vilčinską šiandien su juo kalbėjau, jie apskundė visus sprendimus, bus nagrinėjimas bylos iš esmės, daugybiniai yra procedūriniai pažeidimai iš tyrėjų pusės ir taip toliau. Aš manau, jisai sužaidė tokį žaidimą, kol sėdėdamas kalėjime ten su visko sutiko, o kai jį paleido, jisai paėmė ir viską apskundė. Tai ten įvairiai buvo, įvairūs būdai, ten, žodžiu, ten jos nuteistys, ten, aišku, biški su savo ta filosofija gyvena, ten jo tas parašas, kur teismas nesuprato, kodėl toks parašas, bet kai apygardos teismas sulygino su tapatybės kortelė, įsitikino, kad jo parašas, na, jeigu jo parašas su skaičiais, nu, toks parašas. Nu, mano parašas yra celofanas, galėčiau parodyti, iš tapatybės kortelę išsitraukęs. Iš esmės, tai suprantat, tai ten procesas dar tik vyks, vaikų neduoda. Su manim uždraudė psichologinį irgi bandė daryti spaudimą žmonai tyrėja. Grinai neteisė, tai darė spaudimą, ten, oi, tai jūs čia nedarykit, neviešinkit ir čia viskas gerai baigsis, taip ir toliau. Nu, tas gerai, tai žodžiu, kad jie turės lankyti kursus, mokėti ten iš kiekvieno po 400 eurų ar po kiek už vaiką, nes dabar, kai paima vaikus, tai jūs mokate tiem globėjam laikiniem elementus. Taip. Čia yra ta taisyklė. Evelina irgi mokėjo. Iš tos neteisėtai iš jos paėmusios... O, vėl. Dievuliau, mums dabar... Aš tik dar vieną atvejį primint, kad tikrai tokių atvejų yra nemažai. Pas mane Klaipėdos rajone, kaip žinot, pažinojau tą žmogų, artimai, kur paėmė vaiką ir pabėgo į Rusiją, į Kaliningrado sritį. Nu ir paskui vis tik tas vaikas buvo sugrąžintas, tai nežinau, ar leidus galiu, tas aplinkybės visas neleidus, nepasitarus, pasakoti dėl kokių priežasčių tai padarė, tai čia vis tik daugiau šeimininės tokios aplinkybės susiklostė, kad tam tikros, kai sako, buvo įtampos ir nusprendė žmogus pasiimti. Pasiimti vaiką, bet ten tarnybos taip. Taip, Antanai, skubėkite pasakyti, kas su Vilčinskais darosi. Jo, tai vyks procesas ir bus artimiausias posėdis, neatsimenu datos, tai aš jums galėsiu informuoti ir ten bus posėdis, aprasme, pilnai. O mano, suprantat, po to, kai šitas telefonas iš mano rankų skrido ant šaligatvio, kai man prokuroras plojo su portfeliu, beje, atsisako pradėti ikiteisminį tyrimą jam, tai jisai man labai kaista tas telefonas tiesioginių transliacijų metu. Aišku. Bet tyrėjai sakė, kadangi nukrito telefonas ir neišsijungė, reiškia, jam nieko neatsisako. Nors Apple siūlo jį remontuoti už 800 eurų. Jūs turite visokių nuotaikų. Dabar grįžtant pas Vilčinskus, kokia ten byla dėl to vaikų pagrobimo? Dėl vaikų pagrobimo. Vyksta pilnu tempu byla ir jinai keliauja... Vyks pilnas bylos nagrinėjimas iš esmės. Prokuratūra labai to nenorėjo, bet jų pačių iniciatyvoje nori, kad būtų byla nagrinėjama iš esmės. Vilčinskai nori, kad būtų nagrinėjama. Dar ponas Vilčinskas, jisai iš tikrųjų turi tų visokių specifinių įsitikinimų, tai jisai vis dėlto dalyvaus teisme taip, kaip bet kuris iš mūsų dalyvautų, taip? Nu jau jis dabar jau, kaip sakant, jau suprato, kad gyvenimas yra kur kas patogesnis būnant ir fiziniu asmeniu, kai tam tikrais momentais. Aišku. O žmona kaip? Tai viskas ten tvarkoja. O žiūrėkit, o jie gyvena, mama gyvena su vaikais, ar vaikai dabar yra tiesiog ten toj? Ne, jiem leidžia maksimum per parą 2 valandas matyti vaikus, nedaugiau. O dabar kaip tie vaikai, kaip vaikų kokia būklė, kaip jie reaguoja šitą visą situaciją? Kol kas negaliu pasakyti, nežinau, bet vienas tik žodis, blogai. Nori namo, kiekvieną kartą prašo namo. O dabar jie yra laikomi pastogiai, vėl sugrįžo, ne? Taip, jie pastogiai, tenai, ten pat. Aišku. Tai dabar dar vieną dalyką pasakykit ir tada mes jau leisime jūs ten, esam suinteresuoti, bet žadėjo Antanas nufilmuoti, kas ten vyksta Domeikavoje, visiems labai įdomu. Iš principo, ten 1 000 žmonių susirinko į tą susitikimą su kalėjimo departamentu. Aš tiesiog anonsuosiu žiūrovams, kad mes su vienu iš to susirinkimo dalyvių, su advokatu Vytautu ir Vydžiu turėsim interviu telefoninio. Aš šiandien įrašiau, jisai paaiškino, kas ten darosi, bet iš principo, tame gražiame rajone norima pastatyti, paversti jį atvirų kalėjimų, kad socializuotųsi kalinukai kartu su tom jaunom šeimom. Maždaug pagal projektą bus taip: darželis, mokykla, darželis, kalėjimas, darželis, mokykla, nu ir gyvenamieji namai. Kam to čia reikėjo, nieks nesugeba paaiškinti. Kam gyvenamajam rajone daryti tokią vietą, tokią įstaigą, tai jinai ten atliekantis bausmės kaliniai atviro tipo, jie dirba normalų darbą, važinėja į darbą ir čia nieko nenormalaus. Tai tokį objektą statys šalia kokių pramoninių ar, nu, kam įgyvenamai sukištai čia turbūt ir pats meras paaiškinti negali. O čia meras prisidėjęs yra prie vietos parinkimo. Jisai dabar yra atvažiavęs, nu ir ten jie, aš nežinau kaip, bet jų ten kažkokie interesai buvo, nes jie meras tyliai bandė visą šitą dalyką palaiminti ir palaimino, ir čia visuomeniai kažkaip tai netyčia nutekėjo tą informaciją. Mhm. Tai ačiū labai už šiandien prisijungimą, tiesiog anonsuokime, kad kitą ketvirtadienį Antanas Kandrotas jau kaip kandidatas į kandidatus į prezidentus bus OPTV studijoje, aš tikiuosi gyvai čia kaip Petras Gražulis šiandien yra, ir mes kalbėsime jau tada karštai. Taip, Antanai? Jo. Jau turbūt galbūt LGBT vėliavą sudeginęs, gi šiandien prie Seimo bandėm padegti ant tiek užburta, kad net žiebtuvėlis nekabina. Tai ponas Raskevičius kažką tai ten degino. Tai mes prisidedam prie jo deginimų, viskas gerai. Raskevičius atsivertė, suprato, kad visos knygos vaikams apie homoseksualus, apie LGBT yra nusikaltimas, tai yra vaikų tvirkinimas, ir pats pradėjo deginti tas knygas. O jeigu galima deginti popierių, tai galima ir skudurus. Na, nu čia yra tokia, nu čia protesto forma. Ačiū Jums, Antanai, ir tada laukiam kitą savaitę studijoje. Gerai, iki. Iki. Gerbiami žiūrovai, dabar aš jau kreipiuosi Jūs primindama, kad, na, šiandien mes su Petru Gražuliu kalbėsime apie labai rimtus dalykus, apie tai, kas darosi su mūsų politika. Su politika, kurią norima, aš nežinau, kastruoti, ar kaip čia pavadinti tą dalyką, cenzuruoti, nes greta einantis du procesai prieš Žemaitaitį ir prieš Gražulį savo turiniu yra būtent apie tai. Ne taip pasakė, ne taip, ne ten, iš tikrųjų už nuomonę. Bet ta proga aš priminsiu Jums, kad dar šiandien turėsime vieną video iš tų kertamų miškų, nes yra neįtikėtino masto procesas paleistas. Gentvilas ten sugalvoja schemą ir kerta iš tikrųjų draustinius, kerta saugomas teritorijas ir visą kitą. Dar vienas video bus parodyta šį vakarą. Tai tiek anonsų ir kviečiu Jūs dalyvauti OPTV kanale. Matote, ir Antanas Kandrotas mums nufilmuo šiandien, aš tikiuosi, domeikavos ten tos vaizdus ir perduos, ir mes įdėsime į kanalą, taigi remkite OPTV, tapkite jo nariais, būkite aktyvus kanalo nariais, remkite mus per Patreono platformą, nes tos paramos iš tikrųjų reikia, kad mes galėtumėm judėti ir gebėti atspindėti tai, kas iš tikrųjų vyksta Lietuvoje, ne tik tai, ką valdžiasklaida parodo.